Vasario 16-18 dienomis trečią kartą Uostamiestį nušvies pavasario pranašas – šviesų festivalis. Iš viso Klaipėdos miesto erdvėse šalčio ir vėjo nepabūgusių žmonių lauks per 20 įvairiausių šviesos ir meno objektų, o juos visus pamatyti tikrai prireiks ne vieno vakaro. Ir yra tokių vietų, kur šiaip žmonės niekada neužklysta ir neturi tokios galimybės. Mes visada stengiamės paieškoti tokių vietų arba taip transformuoti tas vietas, kad žmonės nusteptų ir sakytų, wow, mes dar tokios Klaipėdos nematėme. Ir iš tikrųjų dabar mes esame po Jono kalno pylimais, Jono kalno požemiuose. Ir šitas projektas, kurį sugalvojo Linas Kutavičius, aš manau, kad jis bus vienas iš įspūdingiausių. Jono kalnelio tuneliai daugybę metų buvo apleisti ir neįžengiami. Šiuose požemiuose per festivalį įsikurs šviesos menininko Lino Kutavičiaus projekcija Gintaro kambarys. Galingas LED spindulys leis mums naujai pamatyti milijonų metų senumo gintarą. Man gintaras, nu tai tiesiog, nežinau, langas į praeitį kažkoks. Kai buvome pavadinę Berlyne šitą pristatymą, tai 44 million years movie, 44 milijonų metų video. Grįžti tiek laiko atgal ir pažiūri, kas tam tuo metu užsifiksavo. Patekti į Jono kalnelio ir pilies muziejaus požemius bus galima individualiai įsigijus bilietą arba kartu su mokomomis naktinėmis ekskursijomis. Tai toli gražu ne viskas. Vienas iš šviesų festivalio objektų įsikurs pietinėje miesto dalyje – Šventojo Juozapo darbininko bažnyčioje, kur vaizdo projekcijos parodys lankytojams beveik natūralaus dydžio Michelangelo freskas. Kiekvienas norėtų pamatyti bažnyčią kitokią, gražesnę. Visada norėtų pamatyti, o šita proga dabar bus suteikta ir dar na, tos freskos iš tokių senų laikų, manau, sukels daug įdomių, gražių minčių, ne tik parapiečiams, bet ir svečiams. Tris festivalio vakarus bažnyčioje vyks ekskursijos su profesionaliu gidu menotyrininke Vilniaus dailės akademijos dėstytoja Rūta Jakštonene. Šis tarpdisciplininio meno projektas įdomus mano galva tuo, kad įėjęs kiekvienas reiškia žmogus, vaizdo projekcijos, vaizdo garso judesio dėka, jis tarsi atsidurs toje Siksto koplyčioje, atsidurs na, Romoje, Italijoje ir galės labai betarpiškai pajausti tą sakralios erdvės, fantastiškos tapybos, Michelangelo rankos prisilietimą čia, būdamas visiškai galbūt netoli savo namų. Erdvė šeimoms su ypatingomis šviesos instaliacijomis įsikurs Karlskronos aikštėje prie Dangės krantinės. Šioje vietoje vasario 17-18 vakare visi šunų mylėtojai su savo augintiniais kviečiami į pirmąjį naktinį gyvūnų paradą Lietuvoje. Mes planuojame daryti kaip ir šviečiančių šunų rekordą. Tai iš tikrųjų renginys visai šeimai, todėl jis vadinasi mama, tėtis, aš ir šuo. Pagrindiniai to renginio dalyviai vis tiek, ko gero, bus šunis. Šunis, kurie šviečia, šunis, kurie nušviečia mūsų gyvenimą. Ir kuo daugiau tų šunų, kad būtų, nes mes ketiname pasiekti rekordą, norime parodyti, kad Klaipėda yra draugiškas miestas šunims, kad Klaipėda apskritai yra draugiškas miestas draugystė, nes šuo tai yra draugystė, ir šuo tai yra šviesa, ir šuo yra meilė. Renginyje bus renkamas vakaro keturkojis karalius ir karalienė. Laukime ne tik tokių mažų gyventojų, bet ir didesnių, tai yra vaikų, šeimų, mamų, tėvų, močiučių ir senelių. Čia galės jie pasisupti, pašėlti, užkasti, atsigerti, sušilti ir turbūt pasitikti pavasarį. Visgi startą Klaipėdos šviesų festivaliui vasario 16-ąją, 6 valandą vakaro duos žaibinė šviesos mobilizacija Turgaus gatvėje. Norintis prisijungti, kaip ir kasmet, kviečiame atsinešti telefonus arba šviečiančius daiktus.